Daugelis iš mūsų turi kažkokią tai gertuvę ir nesvarbu, ar tai gertuvė yra tupperware ar ne tupperware, ją reikia plauti su šepečiu, nes vanduo yra gyvas organizmas ir jeigu jūs pilate į gertuvę vandenį, vėl išpilat, vėl išpilat ir tik tai prateliškuojat su indų plovikliu, tai viduje gertuvės gali susidaryti tokia glytė ir tada gali atsirasti nemalonus kvapas ir žinoma atsirasti įvairiausių bakterijų. Todėl mums reikia šepečio, kad galėtumėm viską švariai išplauti. Tupperware turi štai va tokį va, šepetį ilgų kotų ir jis atrodo labai didelis, bet jisai telpa netgi ir į mažiausią gertuvę. Ir aišku, šepetys reikalingas plaunant ne tik gertuvės. Vazos, termosai, mėsmalės, įvairiausi dangteliai, įvairiausi įdubimai, įvairiausios nepasiekiamos vietos kažkur tai šaldytuve, kai mes norime išvalyti ir išplauti, tai šepetys irgi puikiausiai pravers. Kuogi tas tupperware šepetys yra ypatingas? Pirmiausia, jo yra galvutė, padaryta iš tokių šeriukų, kad tie tamsesni šeriukai yra šiek tiek kietesni, net ne šiek tiek gerokai kietesni, tam, kad nuimtų nešvarumus nuo jūsų visų paviršių, termosų, gertuvių ir panašiai. Ir viduriniai šeriukai yra minkštesni, kad viską gerai išpoliruotų ir išplautų. Ir atrodytų galvutė didelė, bet čia aišku mano gertuvė 750 ml, bet puikiai telpa ir į puslitrinės ir netgi į tupperware mažytas 80 ml gertuvėlės ir jūs galite tokiu būdu išplauti. Kodėl dabar aš įstačiau gertuvę? Tam, kad parodyti, kodėl šito šepečio kotas yra netiesus, o lenktas. Aš įkišu šepetį į gertuvę ir jis automatiškai prigula prie sienelių, nes lenktas kotas, va taip va, vunkt, leidžia man prigult prie sienelių ir aš galiu viską labai švariai išplauti. Ko negalima daryti, negalima su šitų šepečių plauti, jeigu į gertuvę pripylėt karšto ar labai karšto, tai yra verdančio vandens, tada jūsų šepetys, va šita dalis, jisai neatlaikys. Tai pilkite tokį normalų vandenį, kaip plaunate elementariai indus, jeigu norite jau prateliškuoti verdančių vandenių, tai tada be šepečio. Galima šepetį karts nuo karto dėti į indaplovę ir išplauti, bet aš dažniausiai to nedarau, nes jis ir taip po kranu labai švariai išsiplauna. Galima šepetį pakabinti, galima šepetį įstatyti į kažkokį tai kibirėlį su kitais įrankiais ar kažkur tai kitur. Puikus, iš tiesų nuostabus gaminys ir nuoširdžiai rekomenduoju, nes kol tupperware neturėjo šepečio, aš rinkoje ieškojau šepečio, įsigijau bent 2, bet nei vienas neprilygsta štai šitam.